rėmėjas Baltikum išmanusis internetas. Tavo naujos namų interneto galimybės. Šeštadienį futbolo klubas Imstrė Jurbarko Antano Giedraičio Giedriaus gimnazijos sporto. Valstybinė mokesčių inspekcija gyventojams primena apie pareigą iki šių metų gruodžio 16-osios pateikti nekilnojamojo turto, kurio vertė viršė 220 tūkstančių eurų, mokesčio deklaracijas ir sumokėti mokestį už 2019 metus. Gyventojams primename, kad deklaracijos pateikimui ir mokesčio sumokėjimui liko tik keletas dienų. Kviečiame netidėlioti ir šį mokestį sumokėti laiku. Nekilnojamo turto mokesčio deklaracija pateikiama elektroniniu būdu per Valstybinės mokesčių inspekcijos elektroninio deklaravimo sistemą, pasirinkus formą KIT 715. Nekilnojamo turto, kurio vertė viršyje 220 tūkstančių eurų, mokesčio skaičiavimo tvarka išliko tokia pat kaip ir praėjusiais metais. Mokesčio administratorius primena, kad kai gyventojo turimo nekilnojamo turto vertė yra didesnė už neapmokestinamąjį 220 tūkstančių eurų dydį, tačiau neviršyje 300 tūkstančių eurų, taikomos 0,5% mokesčio tarifas. Jei vertė didesnė nei 300 tūkstančių eurų, tačiau neviršyje 500 tūkstančių eurų, taikomos 1% mokesčio tarifas. O jei vertė viršyje 500 tūkstančių eurų, taikomos 2% mokesčio tarifas. Jeigu tėvai augina 3 ir daugiau vaikų iki 18 metų arba vyresnį neįgalų vaiką, kuriam nustatytas specialusis nuolatinės slaugos poreikis, jiems numatyta lengvata. Neapmokestinamasis dydis taikomas asmeniui yra 286 tūkstančiai eurų. Primename, jog nekilnojamo turto mokesčio apmokestinami tokie gyventojams nuosavybės teisė priklausantis ar jų įsigyjami gyvenamosios, sodų, garažų, fermų, šiltnamių, ūkio, pagalbinio ūkio, mokslo, religinės, poilsio paskirties statiniai, žuvininkystės statiniai ir inžineriniai statiniai, esantys Lietuvoje, kurie nėra priskirti neapmokestinamajam nekilnojamam turtui. Prie neapmokestinamo nekilnojamo turto nėra priskiriamos kulto apeigų reikmenų gamybai ir laidojimo paslaugų teikimui naudojamos patalpos. Jos apmokestinamos bendraja nekilnojamo turto mokesčio įstatymo numatyta tvarka. Visą reikiamą informaciją apie nekilnojamojo turto mokestį galima rasti Valstybinės mokesčių inspekcijos interneto svetainėje. Išsamias konsultacijas telefonu 1882 arba 85260-5060 teikia mokesčių informacijos centro konsultantai. Telefonu teikiamos konsultacijos yra lygiavertės rašytinėms. Informaciją apie Valstybinės mokesčių inspekcijos veiklą galite sekti ir socialinio tinklo Facebook oficialiame Valstybinės mokesčių inspekcijos puslapyje. Viskas, ko reikia, kad renginys būtų įdomus ir apie kurį būtų kalbama ilgai bei laukiama kito tokio, tai geros muzikos, daug geros nuotaikos ir noro šokti iki padangaus. O jeigu prie viso šito dar pridėtume beveik 100 bendraminčių, tai jau ir taip aišku, kad renginio sėkmė garantuota. Praėjusio savaitės sekmadienį gruodžio 9 dieną vienoje iš Jurbarko kavinių vykęs linijinių šokių kalėdinis vakarėlis turėjo ir gerą muziką, ir daugiau nei pusšimtį šokančių moterų, ir be vejonės gerą nuotaiką. Šio renginio organizatorės trys jurbarkietės – saugusiųjų šokių studijų mokytojos Reda Žemeilienė, Jeva Janauskaitė bei Evelina Šauklienė, su kuriomis apie šį renginį Jurbarko žinios kalbėjosi vienos iš pertraukėlių tarp šokių metu.
Tai pas mus šiandieną yra kalėdinis šokių vakaras, kur pakvietėm visus augusius. Ir labai smagu iš tikrųjų, kad Jurbarkas pasikvietė ne tik Tauragės Šilalę, bet Jurbarkas susivienijo ir visos augusių šokių mokyklos, kur mokina moteris linksmina, nes vyrų dar neprisijungia. Tai prisijungia ir Jeva, ir Evelina su savo grupėmis. Šiandieną mes susipažinsim ir bendrausim visą vakarą. Pirmiausiai pristatysim save kaip grupę su savo tai, ką mes mokome šokius, o paskui visus užimsim įvairiais mokymais, įvairiais šokiais. Nu, įvyks geras tūsas. Nu, tai aš noriu visų pirma padėkoti Redai už kvietimą. Ir labai smagu, kad turbūt tai pirmas toks vakarėlis, iš tikrųjų Jurbarke apskritai, kada susivienyje visos vadovės turinčiaus suaugusių šaukių kolektyvus. Ir man labai labai smagu, kad Jurbarke tiek daug apskritai šokančių žmonių, jau netgi galėčiau teikti gal, kad daugiau negu sportuojančių. Tai aš už tai noriu ir padėkoti ir Jevai, ir Redai, ir savo ačiū pasakyti, kad mes esam tokios vieningos, stiprios, drąsios ir kad tų šokančių žmonių atsiras kiekvienais metais vis daugiau, o visiems palinkėti su artėjančiam šventėm linksmų, gražių, artėjančių kalėdų ir laimingų naujų metų. Linijiniai šokiai – tai šokimo būdas, kai šokiai su pasikartojančia žingsnelių seka yra atliekami sustojus į linijas, nesižvelgiant į šokėjų lytį. Visi juda tą pačią kryptimį ir šoka tuos pačius žingsnelius. Šokant nėra fizinio kontakto tarp šokėjų. Pasaulinėje šokio kultūroje linijiniai šokiai yra siejami su amerikietiška, vakarietiška ir kantri šokių kultūra bei šokimo būdu. Linijiniai šokiai, kai mes šokam linijose, grupėse, gal ne visai tai linijinių šokių vakarėlis, tai yra bendrai šokių vakarėlis, mes ne viso šokam linijinius šokius, bet tiesiog tai buvo mano puslapį, mano skelbimas mano moterims, bet bendrai tai yra šokių vakarėlis. Kitų žanrų šokiai, o taip pat ir modernių kantri ritmų šokiai, kurie yra atliekami linijoje su pasikartojančia žingsnelių seka, pasaulinėje šokių kultūroje dar yra vadinami ir kaip linijiniai solo šokiai. Šį žanrą vakaro metu demonstravo Redos Žemeilienės šokių mokyklą lankančios šokėjos. Pati šiais metais grupę surinkau, tai šokam solo šokius. Solo šokiai apima įvairius šokio stilius, tai pradeda nuo salsos, bačiatus iki Lotynos Amerikos skambesių. Tai yra solo šokiai, kai moteris šoka, kai neturi partnerių vienos. Bet mes taip pat nenutolsam nuo linijinių šokių, nes linijiniai šokiai irgi atsirado iš pramoginių, iš sportinių šokių, dėl to, kad ne visi randa partneris ir šoka moteris po vieną, tai kad nebūtų liūdna iš to ir išgimė ir iš tikrųjų ir tie linijiniai ir solo šokiai. Ir visa tai apsijungia. Aš dar norėčiau iš tikrųjų prie to paties pasakyti, kad šitą idėją, kaip užgimė iš tikrųjų daryti bendrą vakarėlį, tai pirma buvo iš tikrųjų Jevos buvo sakinys Šilalei, kaip jinai planavo daryti. Sulaukiau skambučio iš Tauragės, nu Vilijos, kaip pamatė, kokį mes čia turim nuostabią patalpą ir iš tikrųjų už tas patalpas nuostabės, kurios mumis priėmė. Noriu padėkoti bowlingui, tai yra Batas dabar kavinė, kuri tikrai išsileido mumis į šitas erdves ir sukūrė labai šventinę nuotaiką, kad galėtumėm visi to šventinėje nuotaikoje po truputį žengti link kalėdų dvasios. Ir dar labai norėčiau iš tikrųjų padėkoti Justės švenčių dekoravimas, nes iš tikrųjų labai puikiai papuošė senelę, kur galėtų moteris jausis labai gražius ir įsiamžinti viską tai. Kai kalbinome šokių mokytojas, pirmasis kalėdinis linijinių šokių vakarėlis dar nebuvo net įpusėjęs. Tačiau jau ir tada buvo aišku, jog šis renginys tikrai turės tęsinį. Tikrai ne paskutinis. Ir gal labai bendrai tariam viso moterim ačiū, kurios atvyko, nes atvyko ne tik iš Tauragės ir Šilalės, bet ir iš Veliuonos ir Viešvilės. Mūsų iš visų šiandien yra, kiek žino, pagal 86.
Praėjusią savaitę Jurbarko koncertų ir parodų salėje buvo atidaryta jurbarkietiškų šaknų turinčio fotomenininko ir idėjos švelnio fotografijų darbų paroda. Šiuos metus parodų ir koncertų salėje parodinę veiklą užbaigėme jurbarkietiško kraujo turinčio fotografo, jauno fotografo, žinomo ne tik Lietuvoje, bet ir užsienyje daug parodų yra surengęs Iridijus Švelnys. Jau kelinta paroda yra mūsų parodų koncertų salėje ir muziejuje Židinio salėje. Ypač turbūt dar gerai jurbarkiečiai prisimena ir svečiai žinoma muziejaus. Labai įdomi paroda miestai. Taip pat panaši technika, tačiau ten jau buvo fotografija ir spalvota fotografija. O čia kaip žiemos periodu, tokia ramesnė, jis pristatė medžių grafiką. Medžiai, visi kurie auga pas mus, kurie gražiai susikomponuoja šakomis, šaknimis ir savo idėjomis į vieną apvalų žemės pavidalų rutulį. Ir ten mes galime įskaityti daugą. Matome, kad pavadinimų nėra parašytų prie darbų, tačiau kiekvienas žmogus pažiūrėjęs visada ras ką pagalvoti, ar matytų vaizdų, ar įsivaizduojamų vaizdų, pabuvotų šalia tokių vaizdų, žiūrėta į dangų tarp medžių šakų, ar žiūrėta kažkur į tolį tarp medžių šakų, ar matytus vaizdus kažkokius, ar susipinusias medžių šakas lyg rankomis, lyg širdimis, lyg mintimis. Paroda veiks iki sausio vidurio. Prašom aplankyti, pasižiūrėti ir palaikyti mūsų kraštietį. Šiuo metu fotomenininkas Iridijus Švelnys gyvena ir kuria Kaune. Jis studijavo Kauno technologijos universitete radio elektroniką, vėliau vadybos magistratūrą. Dvejus metus mokėsi pas dailininką Vytautą Laukį piešimo bei tapybos. Iridijus Švelnys yra Kauno foto klubo valdybos narys. Šiuo metu savo fotografijos žinias jis gilina nuotoliniu būdu fotografijos institute Niujorke. Savo kūryboje autorius beveik kiekviename fotografijos kadre naudoja žuvies akies metodą, todėl jo kūryboje fotografinis vaizdinys įgauna apskritimo formą, matančią 180 laipsnių kampu. Fotografija autorius domisi jau 20 metų. Fotografuoti pradėjo naudodamas Zenit fotoaparatą, dirbo naudodamas skirtingas technikas ir technologijas. Tiek analoginės, tiek ir šiuolaikinės. Šiuo metu fotografas kuria naudodamas skaitmeninės fotografijos technologijas. Fotomenininkas yra išleidęs knygą, kurioje pristatomus fotografijos pateikia žiūros tašką, netradicinį aplinkos bei pasaulio matymą. Iridijaus Švelnio kūryba yra netradicinė keliais aspektais. Jis kuria ne vien tik tradicinę fotografiją, jo kuriamas meninis naratyvas yra jungiamas psichologiniu ir filosofiniu dėmeniu, bei gauna savitą aplinkos matymo aspektą, bei psichologinį emocinį potyrį. Kalbėdamas apie savo kūrybą, fotografas dažnai teigia, jog fotografija tai vizualinė priemonė išjausti bei atjausti sampratą dešimtimis kartų greičiau, nei tai galima parašyti raidėmis. Iridijaus Švelnio fotografijose yra gamtos, dvarų, senamiesčio, architektūros fragmentų motyvų iš viso pasaulio. Dažnai nuotraukose fiksuojamas ir žmogaus portretas. Iš atrodytų atsitiktinai struktų žmonių, miestovaizdžių, netikėtų matymų, autorius kuria savitą emocinį, psichologinį bei filosofinį ir itin individualų pasaulį. Iridijaus Švelnio darbai iš kitų Lietuvos fotomenininkų darbų išsiskiria modernia fotografinė kompozicija, unikalia vaizdo įrėminimo estetika, individualiu interaktyviu, įtraukiančių žiūrovą pasakojimu. Parodose jo darbai dalyvauja jau daugiau nei 15 metų.
Šeštadienį futbolo klubas Imstrė Jurbarko Antano Giedraičio Giedriaus gimnazijos sporto salėje surengė pirmąjį kalėdinį šeimų futbolo turnyrą. Šeimų turnyras Jurbarke organizuojamas, labdaringas turnyras, kur surinktos lėšos bus skirtos Jurbarko onkologinių ligų asociacijai. Kiek komandų turite ir ar tai yra minėjot, kad tai yra šeimų turnyras, tai kiek kokios šeimos, ar tai yra futbolistai, mėgėjai, ar tai yra galbūt ir žaidžiantys profesionaliai? Dabar šiuo metu yra 8 komandos užsiregistravo. Šiaip pačių komandų sudėtis, ją papildė mūsų kiekvieną žaidėjas, kiekvieną komandą, nes užsiregistravo tiesiog šeimos, galbūt kas yra susijęs su futbolu, kai kurie žaidėjai atsivedė savo šeimas atsiminimams ir panašiai. Ir šiaip tiesiog labai daug vaikų, taip manom, kad tokia nebloga pramoga prieš šventes. Sakykit, ar yra kažkokios tai taisyklės, ne kažkokios varžybų, kažkokie nuostatai, kaip tas nugalėtojas bus renkamas? Nugalėtojas renkamas kaip futbolo formatu, grupių etapai, tada finalai, pirmas vietas užėmusios grupėse komandos žais finaluose tiesiog. Ir kitus žemesnės vietas įsiaiškins dėl 7-8 vietų. Ar futbolas ir Jurbarke gyvas? Matome, kad vaikų yra daug. Ar vaikai domisi? Dėl vaikų domėjimusi futbolu negaliu jums atsakyti, nes mes Jurbarko Imstrėje turim tik tai suaugusių komandą, kur organizuojam, bandom įtraukti va jaunimą tokiais futbolo turnyrais. Ir manau, kad gyvoja. Mažasis futbolas tikrai gyvoja. Dar dėl 11 didžiojo, tai šiuo metu jo nėra. Ir ar šis turnyras gali tapti tradiciniu? Manau, kad taip. Šiame turnyre dalyvavo ne tik jurbarkietiškos šeimos, bet ir svečiai iš kitų miestų. Renginio metu vyko ne tik futbolo varžybos, bet ir įvairiausi užsiėmimai patiems mažiausiems šeimų nariams. Pirmoji kalėdinio futbolo turnyro taurė iškeliavo į Kauną. Ją ten išsivežė Zenkovų šeimos komanda. Šiandien išleistame naujausiame šviesos numeryje skaitykite štai tokias publikacijas. Pirmajame puslapyje straipsnis pavadintas triatlono finansavimo istorijoje pabaigos nematyti, pasakojama. Praėjusį rugpjūtį Girdžiuose surinktas Lietuvos triatlono taurės 5 etapas, gerų žodžių prisimenamas, ir šio sporto bendruomenės ir Jurbarko rajono gyventojų, kuriems buvo padovanotas įspūdingas ir įsimenantis renginys. Tačiau varžybų finansavimo klausimas vis dar kyšo lyg kiškio ausys iš kopūstų ir kaitina politikų aistras. Ši istorija garsiai nuskambėjusi. Dar 2018 metų rugpjūtį sporto entuziastas Dainius Kinderis jurbarkiečiams pristatė galimybę Girdžiuose surengti vieną iš Lietuvos triatlono taurės etapų. Pristatyme pateikta kitų savivaldybių patirtis. Rengiant varžybas, savivaldybės prisideda pasirūpindamos policijos, medicinos bei priešgaisrinės apsaugos ekipažais, bei paremdamos finansiškai. Suma siekia nuo 3,5 iki 5,000 eurų. Plačiau šią temą skaitykite laikraštyje. Kita pirmajame puslapyje išspausdinto straipsnio antraštė skelbė jog sodra jaunimo laukia sprendimas dėl pensijų. Į asmeninės gyventojų sąskaitas pensijų kaupimo fonduose šiemet iš viso pervesta daugiau kaip 395 milijonai eurų, o kitą metą gyventojai savo pensijai turėtų atsidėti kiek daugiau lėšų. Nes į pensijų kaupimą bus įtraukiami nauji dalyviai, o daliai kaupiančiųjų didės įmokų tarifas. Plačiau apie tai skaitykite pirmajame bei tolimesniuose laikraščio puslapiuose. Trečiajame laikraščio puslapyje priedas kultūros sala, o čia straipsnis pavadintas rajono kultūrininkams padėkos už aistrą savo darbui. Praėjusį šeštadienį Jurbarko kultūros centras pakvietė į tradicinį metų pabaigos teatralizuotą mėgėjų kolektyvų koncertą. Renginyje taip pat įteikti Jurbarko rajono savivaldybės apdovanojimai kultūros darbuotojams. Kas šiuos apdovanojimus gavo, sužinosite perskaitę šį straipsnį.
Kita tema – knyga apie Smalininkų įžymybę. Justino Stonio įkurtam Smalininkų senovinės technikos muziejui sukako 15 metų. Ta proga jo savininkas, inžinierius, išradėjas, docentas filosofijos mokslų daktaras Justinas Stonys išleido knygą Senovinės technikos muziejus Smalininkuose 15 metų. Apie knygą, jos autorių, esamas ir būsimas muziejaus problemas, mintimis dalyjasi mūsų kraštietis, rajono garbės pilietis, profesorius, habilituotas mokslų daktaras Arnoldas Piročkinas. Trečiasis priedo kultūros sala straipsnis taip pat apie rašytojus. Rašytojos viešnagė – malonumas skaitytojams. Taip pavadinta antraštė skelbė, jog susitikti su rašytoju taip pat įdomu, kaip ir skaityti jo knygas. Rašytojai dažnai kalba itin žodingai ir vaizdingai. Jie turi ką papasakoti, o be to galima pasmalsauti ir kaip atsiranda jų knygos. Lapkričio 29 dieną knygos bičiulius Jurbarke bei Smalininkuose nudžiugino susitikimas su Lietuvos rašytojų sąjungos pirmininke Birute Jonuškaite. Plačiau apie šį susitikimą skaitykite laikraštyje. Versdami tolimesnius puslapius rasite savaitės kriminalinių įvykių suvestinę, keletą sporto naujienų bei artėjančių renginių anonsus. Dieną 15 valandą Jurbarko koncertų ir parodų salėje vyks koncertas Koks nuostabus pasaulis, kuriame savo gražiausias dainas dovanos Austėja Lukaitė ir Andrius Bakanas, akompanuoja Gražina Zalatorienė. Koncertas nemokamas. Sugrįžus namo ir užsukus, nors trumpami svečius, pirmiausia skubate ieškoti interneto. Internetas namuose yra, tačiau Wi-Fi ryšys nekrauna ir interneto tenka kantriai laukti? Nelaukite, pasikeiskite savo turimą maršrutizatorių. Paskambinkite mums ir galingą naujos kartos maršrutizatorių pristatysime jums tiesiai į namus. Jis pritaikytas iki 1 gigabito srautams, todėl galėsite jungtis neribotų kiekių įrenginių ir išnaudoti visą užsakytą spartą. Naujos kartos mikrotik maršrutizatoriai veikia ne tik įprastinėje dažnių juostoje, bet ir 5 GHz dažnių. Tad pasirinkę laisvesnį dažnį išvengsite apkrauto tinklo. Baltikum klientams užtikriname ir nemokamą aptarnavimą nuotoliniu būdu. Mėgaukitės visais Baltikum interneto privalumais. Paprastai lengvai Baltikum. Kai svarbu nepraleisti ne vienos akimirkos, mes jūsų namuose. Kad ir kur bebūtumėte,
Visoje Lietuvoje mūsų vis daugiau. Ir mes tai mėgstame. Baltikum išmanioji televizija. Daugiau baltikum.lt. Jūsų rankų pirštai trumpi. Mano rankų pirštai trumpi. Jūsų rankų pirštai trumpi. Mano rankų pirštai trumpi. Jūsų rankų pirštai trumpi. Mano rankų pirštai trumpi. Jūsų ir nosis trumpa. Mano ir nosis trumpa. Jūsų ir nosis trumpa. Sunkiai dirbote ir taupėte geresniam gyvenimui ar sočiai senatvei? Būkite budrūs ir neatiduokite savo pinigų sukčiams. Niekada nemokėkite pinigų, jeigu telefonu paskambinęs asmuo prašo atlygio neva už jūsų giminaičio padarytą žalą. Niekada neįsiduokite, kur laikote savo santaupas. Atminkite, kad tik sukčiai prašo parodyti pinigus, kad galėtų užsirašyti banknotų numerius. Niekam nepatikėkite elektroninės bankininkystės prisijungimo kodų, net jeigu jums pranešama, kad yra didelių problemų su banko sąskaitomis. Niekas, nei policija, nei banko darbuotojai neturi teisės reikalauti jūsų atskleisti šių duomenų. Netapkite lengva nusikaltėlių auka, nepasiduokite sukčių provokacijoms. Patekus į sukčių spastus arba įtarus, kad jūs bando apgauti, nedelsiant praneškite telefonu 112. Aplenk lygą. Akcijos ambasadoriai garsų sportininkai Andrejus Zadneprovskis, Edvinas Krungolcas, Laura Sadauskaitė, Donata Vištartaitė, Vladislovas Osnovskiai ir Jeva Sarapinaitė kviečia pasitikrink sveikatą nemokamai dėl širdies ir kraujagyslių ligų, gimdos kaklelio, krūties, prostatos bei storosios žarnos vėžio. Nedelsk, kreipkis į šeimos gydytoją, nemokėk už tyrimus, už juos sumoka ligonių kasos. Aplenk lygą. Dėl neatsargaus rūkymo Lietuvoje kasmet kyla daugiau kaip 800 gaisrų, kuriuose žūva per 100 neatsargių rūkalių. Ugniagesiai įspėja. Neatsargus rūkymas – pagrindinė tragiškų gaisrų priežastis. Negavote čekio? Žinote, kur slepiami mokesčiai ir atlyginimas mokamas vokeliuose? Matėte prekiaujant kontrabandinėmis prekėmis? Paskambinkite pasitikėjimo telefonu 1882. Valstybinė mokesčių inspekcija. Ką daryčiau? Pasigaminčiau skaniausią gyvenime vakarienę. Eičiau į mišką. Paukštelių paklausyti. Medžių atsiprašyti. Padaryčiau kažką tokio. Gal autobusu be bilietų važiuočiau. Ką daryčiau? Nemiegočiau. Aš tai toliau laukčiau. Paskutinė gyvenimo diena 500 laukiančiųjų savo donoro. Kasdienybė. Sužinok, kaip gali jiems padėti. Lauki.lt